Olibet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi atsarginių žiūrėtojai, su jumis kaip visą laiką, aš Jovaras Kanas, mano kolega Andrius Dainys ir jūs patys puikiai žinote, ką aptarsime, ko mes čia surinkome ir apie ką šitoje laidoje šnekame. Pradėkime, sveiki. Atsiprašau, net neleido pasveikinti. Sveiki visi. Pradėkime nuo tų, kurie iškrito ir smirdi. Pradėkime aptardami NBA atkrintamąsias, pradėkime nuo rytų konferencijos ir nuo Boston Celtics Milwaukee Bucks, kuri... Netikėtai neįdomiai pasibaigė serija, netikėtai ypatingai Paului Pirsui, ko gero, labai tikėtai Justinui Jankevičiui, mūsų kolegai, kurio šiuo metu dėja nėra, jisai, kiek atsimenu, sakė, kad 4-1 Milwaukee ir laimės, buvo visiškai teisus, mes gindami šiek tiek Bostoną, sakydama 4-2. Aš iš viso Bostoną, kaip jeigu pameni, sakiau, kad Bostonas iš viso iki finalo nueis ir nu, čia aš tikėjau... seniai sakyti. Ne, prieš porą savaičių, laidoj. Po pirmojo etapo mano buvo Celtics atrodė ta komanda, kuri išeis iš rytų, aišku, akivaizdžiai klydau, aišku, akivaizdžiai pervertinau talento, kuris nesugeba dirbti tarpusavyje gabumus, kėliau į viršų talentą, galvojau, kad tai vis dėlto bus svarbiau, kad tai vis dėlto kažkaip... Nu, vis atrodė, kad kažkas išsispręs, ar ne? Taip, ir Kyrie Irvingo, nu, ta prasme, mes laukiam. Jis 8 iš 22, tada gerai, hi-hi-ha-ha, bet, okei, okay, laukiam 50 kitose, ne? Tada 7 iš 22, nu, okei, okay, nu, bet jau šitam elimination game tikrai turėtų būti, jo, po to dar blogai. Nu, ta prasme, Kyrie Irvingas tikrai pilna pranešimų galite rasti internete, Kyrie Irvingas yra nepatenkintas, Kyrie Irvingas low, Kyrie Irvingas jau kitas komandas žiūri ir na, žodžiu, kad jo mintise Celtic jau senai nėra ir vos ne pranešimai tokie, kad bet kur tik nes Celtics yra šiuo metu jo mintise. Na, man atrodo, tas jausmas yra abipusis. Bostono Celtics kiti žaidėjai panašu, kad žaistų su bet kuo. Tik nesu Kyrie Irvingu jau. Na, taip, vienas anoniminis šaltinis taip pat pranešimų duomenimis sakė, kad su juo yra sunku žaisti. Vienas žaidėjas čia anoniminis. Su juo yra per sunku žaisti, nes visas žaidimas yra aplink jį. Nu, viskas yra Kyrie. Visas krepšinis, viskas yra aplink vieną žmogų. Na, bet atrodė, ir kad, atrodė kiti... kad galima rasti, ar ne? Kažkaip nu, taip žaisti. Būtent atrodė, kad... Klausiausi vieno intervo, labai fainas palyginimas buvo žinai, kai žiauriai lauki filmo kokį nors pasirodančių. Pusę metų jau tu lauki, nerimsti, tai žiūri trailerius, teaserius, tu saki ir galvoji, kaip čia bus fainai. Ir tada ateini į filmą ir jau per pirmas 20 minučių tau aišku, kaip kažkas yra ne taip. Čia kažkaip ir vis tikėsi, bet vėliau, bet dar įsivažiuos, bet dar bus, dar pasidai ant galo, tai jau tikrai ir bus įdomu. Ir dar visi bairiai iš trailerio jau pirmose 20 minučių irgi. Panašiai dabar jaučiuosi Game of Thrones 8 sezoną žiūrėdamas. Nu, dar gal jie išspręs, dar gal čia pasidarys. Gal bus žiauriai gerai. Jo, gal padarys žiauriai gerai, o ne šūda, kaip kad dabar yra. O 4 serijos iš 6 liko tik 2 ir taip gelbėt, reik visus išžudyti arba nežinau. Jo, o sezonas pasibaigė Bostono ir pasibaigė taip be ceremonijų. Iš tikrųjų, na, nežinau net ką pridurti, sakė ir Bredas Stevensas paskutinės spaudos konferencijoje, daug kaltės prisėmė sau, ko gero reikėtų nepamiršti kaltinant Bredą Stevensą, čia aišku loja Celticsų fanai ant Kairi labiausiai, ar ne, bet ir aš ločiau asmeniškai ant Kairi labiausiai. Jo, na, bet architektas viso to visgi yra Bredas Stevensas, žmogus, kurį mes vadiname vos ne genijumi wunderkindu, ar ne, na, kuris nuo to dabar nesakome, kad pasidarė prastas treneris, be abejo. Bet... O kodėl mes negalėtume dar įmesti kaltinimų Danny Ainge'ui? Gal nereikėjo šitų mainų? Gal reikėjo palikti jaunimą? Gal reikėjo... taškosi, gal tas besitaškantis visą sezoną jaunimas, kaip kad play-offose vienas kitų dalinosi kamuoliu, gal būtų, pavyzdžiui, buvęs rytų finalas vietoj šito nežinau, gal reikėjo, gal vasario mėnesį reikėjo iškeisti Kyrie Irvingą. Gal reikėjo iškeisti Kyrie Irvingą, nes va, būtent, kad player optionas ir iš tikrųjų pasišnekėkim, ką tai reiškia Boston Celtics organizacijai, kad Kyrie Irvingas gali nutraukti sutartį po vasaros ir iš esmės... 100% ir nutraukti, tikrai viskas. Ir viskas. Ir gaunasi, kad Celtics, tie tokie, kur turėjo daugiausiai assetų, jie netenka vieno iš svarbiausių už nieką. Nes jie pasirinko, nu, pasilikti, jie galbūt tikėjosi, kad, na, Kairi... Na, bet galo daug neatidavė. Taip, bet man labai įdomu, ko jie tikėjosi, tarkim, vasario mėnesį, kai jau, ar kad jisai vis tik persilauš, kaip ir mes tikėjomės, kad persilauš. Aš manau, ar vis tik tai, tipo, ai,
nedarom vėl su Aizėja skandalo, kai buvo, žinai, kad išmainytume vėl savo žvaigždę ir paliekam, tegu pabaigė, išeis ramu. Aš manau, žinau, kad buvo mąstymas toks pats kaip mūsų visų ir na, ne mes vieni, ne du atsarginiai čia, ne tik fanai, jų žiūrintis Bosno fanai, pilna ir kitų komandų vadovų NBA ir NBA žurnalistų, sporto žurnalistų, kurie tikrai manė, kad Celtics'ai bus nuostabus ir labai daug iš jų tikėjosi. Ir na, vasario mėnesį kažkaip sakyti, kad jau stop, negerai, keičiam kažką, greunam visą šitą, būtų neįtikėtina, nes tarp to tikėjimo, kad egzistuoja variantas, kad Bostonas laimės ir ten, nežinau, virš 60 pergalių, kurio buvo nemažai darbo ir toksai, kad jo pradžioje daug naujų detalių, Haywardas grįžta po traumas, Kyrie Irvingas irgi, jauni žaidėjai, kaip įsisuks į žaidimą, dar buvo ir toksai, kad na, jie galima tikėtis ir sunkesnės pradžios, sunkesnio įsivažiavimo, dėl to dar vasario mėnesį, kokie atrodo, ne, dar jau tuo iš kampo, jau ta sėkmė, kurios mes visi laukiame, jos taip ir nesulaukime. Taip, tai Boston. Taip, tai Bostonas, jeigu Kyrie Irvingas ir nutraukė sutartį, ką jis jau tikriausiai ir padarys, vis tiek nelabai turės pinigų ilgų kepuriai, turės visus savo jaunus talentus. Iš esmės, 4 šaukimus pirmajame rate ateinančiai naujokų biržai, tiesa, ne vienas iš jų nebūtų labai aukštas. Va, tai va būtent, kad tų pinigėlių nelabai yra, bet prisiminkime, kad Anthony Davisas ką tik buvo siejamas su Celtics, Bostonas vis tiek tų vadinamųjų assetų turi dar labai labai nemažai, tad tikrai galime tikėtis, kad Bostonas vasarą nu, bus labai aktyvus, nes nemanau, kad jie patikės šitą sudėtim, plus atseit kažkokie porą pigių žaidėjų ir varykit. Manau, kad tikrai bus nubandoma gauti superstarą, nes nu jo reikia. Ir vis dar turi Jasoną Tatumą. Taip, Tatumas nuostabus, Braunas tikrai gali būti nuostabus. Kurie tai netgi kažkaip po praėjusiu metu visiems rodys, kad Jasonas Tatumas tikrai čia, Jaylenas Braunas, kad irgi geras asetas, bet kažkur čia. Į sezoną pabaigą, man atrodo, susilygino, nes vienas nuvylė, Jaylenas Braunas prastokai pradėjo sezoną, bet pabaigė tikrai gerai kaip vienas geriausių Celtics žaidėjų. Man ten nežinai, ten kaip žaidėjai su išgėrė, nu su Kyrie Irvingu kaip žaidėjai žaidė kaip išgėrė. Nu negali dabar žiūrėti jų statistikos šį sezoną, jie žaidė su to žmogum, kurio tikriausiai nemėgo rūbiniai, kuris jiems nedavė kamulio tik, kiek jie norėjo. Tad manyčiau, dabar va, to statistikos šio sezono nelabai galim vertinai tokia. Na sakau, tas vienas visas pusės gali būti, bet kitą sezoną pamatysim. Ten, Jason bet yra talentingi žaidėjai. Metimų pasirinkimas buvo nekoks šį sezoną, bet na man aš prisimenu, mes galbūt vidurėje sezono arba sezonui artėjant į pabaigą, ta iškalbinga statistika, kad kai Kyrie Irvingas žaidžia, yra registruotas rungtynėms, tai Bostonas be jo aikštelėje atrodo prastai, su juo atrodo žymiai geriau. Bet jeigu Kyrie Irvingas net neregistruotas rungtynėmis, tai reiškia, kad visa komanda žino, kad Kyrie net nežais, galime atsipūsti, atsipalaiduoti, ta komanda atrodo žymiai geriau dar. Kai žinai, kad Kyrie net nebus aikštelė. Tai tokia įdomi iškalbinga statistika. Jo, dar įdomių faktų, tai Boston Celtics buvo pirmąją komandą istorijoje, kuri laimėjo 5 rungtynės atkrintamųjų iš eilės ir da 4 pralošė iš eilės. Tokios situacijos dar nėra buvę. Na, kaip ir kalbėjome, kad tai, ką matėme juos darant su Indiana, tikrai neturėjo įkvėpti fanams pasitikėjimo, kad ir baigė serija 4-0. Indiana buvo aiškiai, na, be vieno, iš tiesų, be esminio savo slibino, be Viktoro Oladipo, ir tai turėjo net progų laimėti, tai, na, nėra tai baisiai netikėta, ar ne, tas 5-0. Gerai, daug Bostoną, ką apie Milwaukee galim pasakyti gero, tai tikrai komanda turinti Brogdoną sugrįžo, Brogdonas po truputėlį įsivažiuoja jau paskutinėse rungtynėse 10 taškų, tai tikrai netrukus gal net ir kitoje serijoje jisai turėtų gal net ir starto penkete būti. Dar vienas pliusas, kad priešinga serija rytų konferencijos finalo vyks iki 7 rungtynių, apie kurias tuoj galbūt ir pašnekėsime, ir tai jau reiškia, kad Milwaukee's nuo rungtynių pabaigos, savo serijos pabaigos, turės apie savaitę poilsio prieš pirmasis rungtynės, o pirmosios finalo bus Milwaukee'e. Tad va, Milwaukee yra šansas va taip šiek tiek pailsėti, išsilaižyti kažkokias žaizdas, Brogdonas gal įsivažiuos į treniruotės, va, bus laiko. Ir nu, Milwaukee'is, manau, kad gali dar toksai, dar pastiprėjęs pasitikti tą finalą rytų. Tikrai taip, užsiminėjai apie Brogdoną, negalima nepaminėti, ko gero, Džordžo Hilo. Kuris nuostabiai žaidžia kildamas nuo suolo, kai Erikas Bledsoe turi silpnesnes rungtynės, visą laiką yra Džordžas Hilas, į kurį galima atsiremti. Man atrodo, visose šitos serijos rungtynėse pelnė po 2 taškų skaičių. Ir aišku, tai, kuo visą laiką Džordžas Hilas pasižymėjo, patikima gynyba, nėra nesamoningų, nepamatuotų sprendimų, nepraradinėja kamelio, laisvas tą 3-tašką įmeta. Tai na, ir netgi matėme šiek tiek sugrįžusio atletiškumo, kai jau ten šiukšlinų minučių laike alėjų pa neblogai įsūdė Džordžas Hilas. Tai
smagu ir, na, vienas kertinių dalykų. Apie Janį Antetokumpo nežinau, ar jums arba reikia kažką sakyti. Man atrodo, jūs patys matote, ką jis daro. Man labiausiai esminis dalykas yra, kad Janis Antetokumpo vis dar yra jau du raundai sužaisti NBA atkrintamosiose varžybose. Jis vis dar nežaidžia vidutiniškai daugiau negu berods, man atrodo, 31 minutės. Kai mes matome, kokius skaičius žaidžia visose kitose serijose esminiai žaidėjai. Curry, Klay Thompsonai, Durantai, apie plačiau paskui, Durantai, Hardinai, Paul, tarpsime, visur yra apie 38, 39, 40 minučių. Janis vis dar gali čilinti ir bet čilindamas vis tiek renka įspūdingus skaičius. Kas man dar sukėlė įspūdį, tai vat visose šitose serijose ir visose rungtynėse išėlė žiūrint į Janio taškus, tai jie tiesiog kyla. Na, Bostone buvo pralaimėta, ten gal 8-9, po to ten gal 16, 22, 26 ir jis kiekvienose rungtynėse gerino tuos taškus ir gerino tą savo rezultatą. Tai vat galbūt aš va kažkokia tai bandžiau išvelgti ten tą Lebrono variantą, galbūt Janis yra per jaunas, bet matom, kad ne. Net ir va, rungtynės kažkokios blogos, jo neišmuša iš vėžių, jisai turi puikius trenerius, jisai turi puikią sistemą, gali daryti, turi daug laisvės daryti, ką nori, turi tokius komandos draugus, kurie ilgiai atletiškai ir gynyboje gali gerai. Milwaukee's tritaškių, man atrodo, play-offose pradėjo mėti žymiai daugiau negu reguliariame sezone, jeigu neklystu. Nu, žymiai daugiau, tai sunkiai buvo įmanoma, nes taip pat taip berods buvo antri pagal išmestus tritaškius NBA lygoje. Labai, labai norėčiau įdomiai anonsuoti kitą seriją, nes 2001 metais buvo labai labai panaši situacija, kaip yra dabar. 2001 metais Milwaukee Bucks pateko ir tų konferencijos finalą ir jų ten laukė kitoje pusėje. Buvo rezultatas 3-3, jo buvo rezultatas 3-3 ir rungtynės turėjo vykti tarp Sixers ir Raptors. Tai yra visiškai tas pats kaip ir tais laikais. Ir tais laikais, kaip ir sakei, Sixers laimėjo 4-3, Sixers pateko į kitą etapą. Ar istorija kartosis, mano nuomonė, tikriausiai ne, vis tik tai nežinau, žvelgiant į būsimas rungtynes, tada eikime į kitą seriją, rezultatas 3-3. Torontas, man atrodo, favoritas yra tikrai savo namuose, jie ten žaidžia žymiai geriau, Filadelfija, Toronte neatrodo gerai, berods išskyrus vieneris rungtynes, kai jis labai ten jau subaladojo. Nu ir ką, jo Kawhi Leonardas ateis su misija ir visi kiti turi ateiti su misija, nes kai Raptoriai kiti nesužaidžia, Markas Gazolis nesužaidė, kai reikėjo, Joelis Embiidas uždominavo, Joel Embiido plus minus buvo paskutinėse rungtynėse plus 40, kurias visiškai sutraiškė. Taip, pažiūrėjus, plikakim į tos skaičiukus, ten nebuvo lygtis nieko ypatingo, gal 17 taškų, taip, 10 kovojų, bet jo, bet plus minus rodiklis tai rodo, kokią įtaką daro apskritai komandos žaidimui, būdamas aikštelėje. Taip, bet aš pritariu tau, na, aš šiaip jau tikrai tikėjausi, aš jau čia prieš dvi ar vieną laidą atgal sakiau, kad aš tai tikiuosi Raptorsų finale, bet čia tikrai daug šansų, kad būsiu nusišnekėjęs, ypatingai žiūrint į Milwaukee, kuris jų lauktų, jeigu jie patektų į rytų konferencijos finalą, bet aš šitose rungtynėse, net Filadelfijoje, laikiau Raptorsus favoritą ir mane šiek tiek nustebino, kad 76ers vis dėlto laimėjo, tai be abejo ir septintose laikau Raptorsus, čia reikia jau palaikyti man tą liniją, bet na, vienas dalykas, kas dar, na, niekada negali žinoti, kaip sužais atrodo Benas Simonsas, ne? Jis lyg ir jau būna kaip išspręstas, kaip žaidėjas, kad na, tiesiog atsitraukia, kontroliuoja jį, neduodė jam bėgti į greitą polimą ir ten skirstyti perdimų komandos draugams, atsitveria jį nuo atkovotų kamuolių, kad lygiai tais pats, taip pat pats negalėtų nusigriebęs kamuolį inicijuoti to greito polimo ir esi sutvarkęs, bet tada bumtis tai ir iššauna. Ir turi tokias rungtynės, kaip dabar turėjo šeštas, kurios buvo tikrai solidžios. Bet žiūrint į paraleles, tai jeigu vienas geras sužaidė, tai kitos Beno Simonso turėtų būti prastos. Na ir taip labai, labai sunku prognozuoti ir čia būna net ir žinučių sulaukiam, ten jaučiu social media, žinai, nu, paprognozuokit, kas laimės. Bet, na, pasižiūrėjus vien pastarąsias dvies rungtynės šitoj serijoj, penktosios rungtynės kairiai. Nežinau, ar verta prognozuoti tiek, kiek paskui gauni šūdą. Ir labai sunku, bet ne, aš pasakysiu, nieko baisaus. Keli skaičiukai, bevertis dalykas. Pastarosios dvi rungtynės, kurios irgi buvo Torontas, Filadelfija, tai Toronte Raptorsai, pavyzdžiui, laimėjo 36 taškais ir tai buvo didžiausia pergalė, didžiausias taškų skirtumas jų atkrintamų istorijai. Tada Filadelfijai, nors ir buvo 112, 101, 11 taškų, nu, bet tikrai gali sakyti, kad ten irgi buvo toks 30 taškų su, nu, žiaurus sutriuškinimas. Kontroliavo rungtynės. Jo, ten, nu, ten buvo tiesiog, vis tiek, buvo vieni vartai ir tiesiog mažas rezultatas. Bet va, mes dabar turime, tai ten vieni labai geri, ten vieni labai geri, dabar visi turi būti žiauriai geri tiesiog Toronte ir, nu,
Tiesiog labai nuo daug ko gali priklausyti įvairius faktoriai. Joelis patyrė traumą antram kėlinį, kas tada favoritas Raptors. Jeigu jis dominuoja, kas gal ir Sixers. Tad tų dėmenų, kaip jie sujudės, kaip kas pataikys, gan vieną metimą tos atkarpos, kaip susiklostys. Aš iš galvoju, be abejo, mes čia pagyrėme Joel Embiido plusą. Bet Kawhi Leonardas, ir visą kitą. Jo, tai aš sakau, aš galvoju, kad Torontas namėtų. Turėtų. Iš Sixersų pusės aš kažkiek galvoju, kad toną užduoti rungtynėms turėtų ir ko gero tą stengsis daryti Jimmy Butleris. Jimmy Butleris, kuris ko gero atkrintamosiose yra tapęs na tokiu dvasiniu komandos lyderiu, tuo, kuris ir teigiamai, ir gal kartais neigiamai, kai reikia ant komandos draugų pastaugia, bet tuo vaikinu veteranu, kuriam nedreba ranka ir esminiais momentais jis imasi iniciatyvos ir na, atiduoda ten 100% jėgų. Aš galvoju, kad būtent jis ir užduos toną septintosioms rungtynėms iš 76ers pusės. Nors laukiu, sakau, man to. Tai va, mūsų prognozija tokia, ieškant kažkokių tais dalykų, Milwaukee's Raptors rytų finalas, jau po kažkurio laiko galėsim pažiūrėti, ar labai nusišnekėjom ar ne. Ir galbūt tą finalą apžvelgsim kitoje laidoje, kai pamatysim kelias rungtynės ar ne, galbūt tada eikim į vakarų konferenciją ja. ir tai kas įvyko. Ir vyko įdomių dalykų. Tai va, tai žodžiu, eikime prie Golden State Warriors ir Houston Rockets serijos, kaip neėjome dabar 3-2. Jeigu Rockets laimi, kodėl Rockets gali laimėti ir kodėl yra tikimybė, tai Kevinas Durantas patyrė traumą. Tokia... ir šiaip ir su Durantu būtų tikimybė. Ne, šiaip aš manau, kad ne. Ne, žinok, aš manau, kad ne. Jeigu Durantas būtų buvęs, jeigu manau, jie būtų uždarę. Tai būtų iš išėlės laimėjo. Nežinau, ne, man vis tiek Warriors atrodo... Gerai, tada, kai pradėsim šiek tiek, man atrodo, išryškės mūsų skirtumą. Ja, tai jie ir yra stipresni, jie net dabar yra stipresni ant popieriaus. Aš spėju, va, ir labai gerai galės važiuoju pažiūrėti, kaip aš nusišnekėjau, aš spėju, kad jie net ir be Duranto Houston'e uždaro 4-2. Man atrodo, viskas, čia bus vien dėl to... Gali būti. Taip, bet aš irgi noriu, nes... Blemba, žinai, aš pat, pavyzdžiui, šitas atkrintamasis žiūriu tą Warriors komandą ir žiūriu ją su Kevinu Durantu, žinok, ir aš, pavyzdžiui, labai dažnai pasilgau, jie žaidžia visai ne taip, kaip žaidė Warriors, tai tarkime... Jo, dabar žymiai daugiau izoliacinio yep, to yep, Duranto. Tu supranti apie ką aš, ir žinok, iš tikrųjų, kai Kevinas Durantas patyrė traumą ir kai jie išplėšė, Kevinas Durantas patyrė traumą rungtynių viduryje, ir žodžiu, tada buvo labai iškelta ta istorija, kad kaip čia pavyko jiems ten be vieno svarbiausio žaidėjo, na, aišku, įspūdinga, bet Warriors vis tiek labai stipri komanda, nežinau, aš čia reikėtų labai nešiot. Na, aš rašiau vienam internetiniam blogą, kuriame rašau, užkelti Halės langai, kad Steve'as Keras ten spaudos konferencijoje po rungtynių sulygino savo komandą su Liverpool'iu, kurie atlošė Barcelonos 0-3. Ir mes esam gigantai, mes we're fucking giants, sakyt, tipo, tu turi tavo neįtikėtino stiprumo komandą. Iškritus Kevinui Durantui, tu turi čempionišką ekipą su savo pike esančiai žaidėjai. Tuos pačius, tą pačią hebrą beveik, kur laimėjo NBA. Kad tu drįsti, šiek tiek tik tai vyresni visi. Ten... Sorry, aš biškiai fanboiškai, aišku, bet na, šokame gal reikėtų, man atrodo, aptarti vis tiek penktąsias serijos rungtynės, kur daug kas sakė, kad na, Rocketsai paleido labai auksinį kažkokį šansą, bet na, aš nemanau, taip vienai per kitaip yra, prieš, ką tik apšnekėjom, kad prieš labai galingą ekipą žaidžiame. Vienas akcentas, į kurį aš pats norėjau atkreipti dėmesį, Stephas Curry, tai be abejo iškritus Durantui ten savo parodė. James'as Harden'as pelnė ketvirtajame kėlinuke tik 2 taškus, vieną kartą tik ir metė į grepšį, daug kas skundžiasi Kevino Duranto agresyvumu, bet na, čia toks vienas iš, ne tai kad mes... Duranto agresyvumu? Atsiprašau, Kevino Harden'o, Kevino, James'o Harden'o agresyvumu be abejo, na ir čia yra toks vienas, kur tik tais plika akimi į boxscore pažiūrėjus darai klaidas tokiam prielaidom, man atrodo, bent man žiūrint, ne tai, kad mes esam šventėjai, kartais irgi iš boxscore tenka išvadėlės darytis, visų NBA rungtynių nepažiūrės. Man žiūrint rungtynes darėsi prielaidą, kad na, šiaip jau viską Rockets darė teisingai, James'as Harden'as priimdavo teisingus sprendimus, jeigu jie išnaudodavo kažkur Chris'ą Paul'ą situacijoje, kai prieš Chris'ą Paul'ą dengiasi lėtesnis, net ir Chris'ui Paul'ui būnant pensijinio amžiaus žaidėjas toks kaip Kevinas Looney, irgi būdavo, na, viskas buvo gerai išnaudojama ir, na, keletas, kur būtų pasisekę pataikyt, būtų pasisekę galbūt perimti tą kamulį paskutinėmis rungtynių akimirkomis iš esmės iš Warriors ekipų, kai ten bemušant, pamušant, jis tiesiog sėkmingai nukrito ten berods Kevonui Looney į rankas ir jis tada jį perdavė Klay Thompsonui ir užtvirtino pergalę. Jis dėjimu, tai na, jeigu ne tie dalykai, lygiai taip pat galėjo Rockets išplėšti pergalę, mes nešnekėtume, kur James'o Harden'o agresyvumas, nes šiaip jau jis sužaidė tikrai puikias rungtynės ir man rodos, kad na,
Nu, šeštas, tai aš tikrai tikiu, kad jis nusims. O septintas bus be galo smagu, jeigu jos bus, taip kaip aš galvoju, tai sakau, tas sekmanis bus fantastinis. Tu sakėjai, kad Hardino galbūt agresyvumo trūksta, o netrūksta, nu, bet kaip tau, kaip fanboy, pavyzdžiui, Chris'o Paul'o kažkokio tai... Tai nepabrėžinėkim per daug to mano fanboyizmo. Šį sezoną įjungiau, nes labai visi nusistatė prieš... Tai kodėl, tai jeigu vienam sezonui reprezentinį, tai jau owning. Nes Chris'as Paul'as, nežinau, man pavyzdžiui, kaip tu sakėjai, tam tikromis akimirkomis, kai žiūrėjau, kad Houston'ui reikia va dabar taškų, reikia va dabar situacijos. Visas Polas pagauna tą užtvarą, ten nepataiko savo to vidutinio, nepataiko, ir klaidą, man atrodo, ketvirtam padarė. Na, žodžiu, nežinau, CP3 man būtent trūksta. Jau įėjęs į pensiją ir aš nebematau to. Ok, atsistus pick and roll'ą, tai nu, jisai dar 4 metus galės žaisti tus derinius. Bet nu to Chris'o Paul'o, kurio vat reikia, Rockets, jeigu jie nori nunešti šitus Warriors'us, nėra ir neaišku, ar bus dar. Trūksta, iš tikrųjų trūksta, mes šnekėjom apie tai ir prieš tai, ir lygtais toksai gan sveikesnis, nėra lygtais tų, kurios traumelių, kurios visą laiką persekiodavo Chris'o Paul'o, aišku, sezono metu buvo, bet na, toks vaizdas, kiek aš atsimenu Chris'o Paul'o karjerą, tai visą laiką net būdavo, kad oi, man čia biški kirkšni, bet dabar tikrai per visus play-offs, na, nieko, lygtais viskas tvarkoje, ir taip, jam yra 34 metai, bet... Ir taip, jis yra mažas žaidėjas, kuriems istoriškai na, nesiseka taip gražiai į pensiją išeiti, o visą laiką toks pakritimas būna. Norėčiau tikėti, pažiūrėjusi praėjusių metų atkrintamasis, kur Chris'as Paul'as turėjo ir rungtynių, kaip pelnydavo po 40 taškų, kontroliuodavo visą tempą rungtynių ir panašiai. Šiais metais tokių rungtynių nebuvo ne vienų, ko gero, ir to tikrai trūksta. Ir, na, taip, jis tikrai nebėra toks greitas ir staigus, ir net galbūt tą patį Kevoną Lunį jam apžaisti nebėra taip lengva, kaip buvo, bet tikrai įmanoma, kažkokios rungtynės na, privalo iššauti, dėl to man dar absurdiškiau buvo, yra Steve'o Kerro mintis ten apie Golden State'o didybę ir gigantizmą žaidėjų nuostabų pasiaukojimą, kai realiai tai žaidžia James'as Gardenas ir žaidžia geri role playeriai, Erikas Gordonas, ar ne, ir na, pusė kažkada buvusio legendinio žaidėjo Chris'o Paul'o. Jo, trūksta, labai trūksta. Labai... Bent tuos tritaškius laisvus išmesti ir pataikyti. Kaip tik norėjau pasakyti Chris'o Paul'o tritaškiai, bet nu, man vat šitas dalykas, žinai, atrodo tie tritaškiai ir kai Chris'as Paul'as yra tokio lygio žaidėjas ir jisai jų neįmeta ir laisvų, man tada signalizuoja, kad nu, žmogus paleido darbo etiką kažkokią. Nu, arba, žinai, tiek nesistengia, arba galvoja, kad gal yra geresnis. Bet žinant Chris'ą Paul'ą, tai yra neįsivaizduojama. Nors aš visą laiką toks buvo lengvai rubailiukas, nebuvo niekada atlepo atletas. Pavyzdžiui, vieną tritaškį, kuris metė praktiškai laisvas, tai atrodo iš vis kaip kažkokia plyta išmetė. Nu, buvo vienas momentas tam šitose va paskutinėse. Jo, kojytėse gal nebėra jėgų, tiesiog metimas iš kojų. Nes anksčiau jisai toksai nu, geras metimas niekada būdavo. Niekada nemėtydavo per daug tų tritaškių, nebuvo didžiulis mėgėjas, bet jau Houstono laikai stabiliai paskutiniuose sezonuose Clippersuose tikrai, na, ten 40% pataikymas, kad ir išmesdavo žiūrint lygos vidurkius mažai. Dabar, na, to tikrai žiauriai trūksta ir to reikės. Ir beje, Kevinas Durantas taip pat nepaminėjom, kad šitoje serijoje jau tikrai nebežais Rockets, bet prognozijos tokios, kad vakarų finale jisai turėtų jeigu patenka iš Warriors, tai turėtų jau lygį rungtynę. Jis yra tokią traumą turėjęs jau du kartus savo karjeroje ir užtrukdavo apie savaitę atsistatyti, tad ženklai rodo į tą patį. Tai ir šokam iš karto, man atrodo, į kitą be galo atkaklę vakarų konferencijos seriją. Ta serija, kur jau tikrai žinome, kad septintosios rungtynės taip pat bus kaip rytuose tarp 76ers ir Raptors. Ir ta serija, kuri dažnai būna užmiršta. Ne, su savim priminė, aišku, su keturiais pratesimais apie save tą seriją tikrai priminė. Su keturiais pratesimais iš vis geriausia buvo, žinai, prisėdau vakare, galvoju, va, dar turiu Portland Nuggets įrašą, nežiūrėjau irgi Instagramo, vengiau, pasislėpęs, ar ne? Jo, visur pasislėpęs, nieko nežinau, galvoju, greit pažiūrėsiu ir dar turėjau planą kažką nuveikti. Tai ačiū Dievui, prisėdau. NBA League Pass yra dar tas, kur kad pasislėpęs. Taip, high score, visą laiką pasidarau. Ir galvoju, bet šiaip užmačiau, kad tas failas labai ilgai trunka, kažkai, žinai, tai kažkaip ilgiau, nu bet prisėdu, galvoju, nu gerai, vienas gal pradėsimas. Bus ir žiūriu, ir ten iki pusė 11 kažkur užsižiūrėjau ir buvo, bet iš tikrųjų, wow, rungtynės nuostabios, nu čia aišku, patys jeigu matėte, tai tikrai įspūdinga kova vyksta tarp šitų komandų. Man asmeniškai tai yra tikriausiai įdomiausia serija, nes aš labai už Portlandą, labai už Lillardą, ir Lillardą su Portlandu sugebėjo padaryti tai, ko aš net tikrai, na, kažkaip net ir nesitikėjau, kad jie padarys. Jie išplėšė tas septintąsias rungtynės, o jeigu tu išplėšė septintąsias rungtynės, tai jau visko gali būti. Tu dabar jau, taip, Denveris, man atrodo, taip ir nepralaimėjo iki šiol namų rungtynėse. Mm-hmm. Tikriausiai serijoje visi pergalės gan atsiriškuvojo namuose. Jo.
Tai Denveris, aišku, yra favoritas, Denveris turi daugiau ginklų, Denveris turi vidurio polėją, kuris yra sveikas ir valgo dienom. Ta prasme, va, Kanteris dabar dėl savo, vyksta, na, žodžiu, dabar islame, vyksta ramadanas ir, pavyzdžiui, Kanteris dabar, kadangi yra tie dalykai, tai nevalgo dieną. Tai reiškia, kad profesionalus krepšininkas ryte iki saulėtekio prisivalgo gerą vandenį ir tada visą dieną nevalgo ir negeria jokių absoliučiai skysčių ir tada žaidžia, va, šeštasis NBA serijos. Su viena ranka. Ir dar jo, ir dar su viena ranka, dar petys ten kliba. Nu, pavyzdžiui, va, ir toksai Kanteris sugebėjo padėti komandai vis tiek. Bet aišku, jeigu kalbėtų apie šeštasis Portlando rungtynės, tai ten padėjo Rodney Hoodas, manau, tas toksai herojus. Bet tik šeštasis, aš norėjau irgi apie jį užsiimti, leisiu tau visą seriją. Ne, tai sakyk, kalbėt, tiesiog, visą seriją ir Rodney Hoodas. Jo, buvo vyrukas, kuris, kaip pasiskaičius internete, turėjo problemų, na, su nerimu, žaidėjas, kuris lyg ir, kaip supratau, atsisakė Jutos Jazz gretose, kai rungtyniaudavo, atsisakydavo eiti į garbage time, kažkaip, nu, nes pat irgi jam kažkoks nerimas, kad ar suprast, nu, ar pralaimėtas žaisti. Tada buvo prastokai ir nuskambėjęs dėl šito savo atsitėtų per geras arba tai va, na, visko patyręs ir visokių tų dalykų buvo, bet va, Rodney Hoodas antras žaidėjas, šiuose atkrintamosiuose, kuris po žaidimo su LeBronu Jamesu, kai atrodė beviltiškai Cleveland'e, kartu su George Hill'u, įrodo, kad vis dėlto gal netokį ir beviltiškai buvo galima žaisti. Iš tikrųjų, aš kažkaip nepagalvojau apie šitą, bet va, išėjo žaidėjai ir tapo labai gerai savo komandos pagalbininkais, ar ne? Tai labai daug dalykų, ką aš vis pasižymėjau žiūrėdamas, Zekui Collinsui norėčiau labai daug gerų. Zekas Collinsas, nuostabus jaunas žaidėjas, man atrodo antrametis, tikriausiai gal net naujokas, arba antrametis žaidėjas. Tu kalbėk, aš patikrinsiu ir aukšto ūgis, kuris visų pirma visą laiką kaunasi, visą laiką na, kovojo kamulius ir vat man kas labiausiai paliko įspūdį, kad jisai nebijo Jokičiaus ir vienose rungtynėse tai buvo antrametis, o taip visai tiksliai. Tai kur Jokičius, žodžiu, įsivėlė į konfliktą su ar Marsu Leonardu ar kažkuo kitu krepšininku ir man labai patiko, kad Zekas Collinsas buvo tas pirmas vyrukas, tas liesas plonas vyrukas, kur tu atrodo tikrai nebijotum nu, nebaisi. Ne, bet jis jau taip lindo į akis, žinai, jis tipo, kas yra, žinai. Nu, taip, bet jis laukia to momento, kai jį visi laikys, atsitarė. Nu, gal ir lauk, bet vis tiek, bet man patinka tokie, nu, jis net nematė kas, bet jis iš karto puola ir iš karto, ir komentatoriai išnekėjo, kad jisai ten iš Gonzagos ir va, Sabonio gal net ir buvęs bendraklubis, tai toksai tvirtas, Sabonis jau buvo, karštas. Atrodo, buvo. Nes nespėjo. Prasilinkė, jo. Tad va, na, žodžiu, kovingas vyrukas Portlandui, kuris labai padeda, ypač va, kai Kanteris dabar turi iš tų reikalų. Ir šiaip nepasidomėjau, bet labai įdomu, kada tas ramadanas baigsis ir Kanteris, pavyzdžiui, septintose, ko gero, vėl turės tą patį daryti. Ai, ir įdomus faktas šeštose rungtynėse, va, dėl tų pačių... Aš galvoju, ten jis leis gyvių savęs nelaiko dėl tų pačių musulmonų dalykų, labai įdomu, kad Kanteris, pavyzdžiui, šeštose rungtynėse, va, jis buvo nevalgęs visą dieną, bet jau kadangi per halftime buvo jau saulė nusileidus, tada jam buvo paruošti riešutų sviesto ir su džemu tiesiam užsinukai, sukirto ir tada bėgo ją iš antrai pusės. Aš suprakaitavai, matau, net. Tai aš dirbu, žinai. jo, apie Zeką Collinsą tikrai pabaigti, kad, na, čia šiek tiek toks žiūrėjimo į priekį klausimas, kad tikrai gali būti, kad turi tokį, na, labai smagų remsti Portlandas savo ateitį, jau dabar įrodinėdamas, na, sukrito joms kortos, aišku, visai teisingai šis atkrintamosios, bet jau dabar įrodinėdami, kad daug ką gali pasiekti. Toks šiuolaikinis ir besiginantis, ir lygtais rodo ženklas visai, kad gali ištritiškai įmesti atletiškas krepšininkas, tai, na, Zeko man atrodo, kad čia yra toksai Marsas, man atrodo, kad čia yra, žinai, eksperimentas irgi atsit panašus turėjo būti, bet man mažai. Marsas Leonardas yra nepavykęs eksperimentas, o Zekas Collinsas yra tas bičas, kur tipo tokio pačio pobūdžio idėją norėjo gauti, nes Leonardas nepaėjo. Tai vat man irgi toks jausmas, kad tai yra labai toks pat. Ką reikės daryti septintose rungtynėse, jeigu taip žiūrėti į priekį, tai visiškas kirvis yra puolime atkovoti kamuoliai. Portlandas visiškai nesusitvarko su šitų dalykų, Denveris tiesiog kartoja savo metimus, kartais 3, kartais 4. Džemalas Murėjus šeštose rungtynėse gal 6, 7 ar 8 atkovoti kamuoliai. Džemalas Murėjus, žemas žaidėjas ir matai, kaip jis ten strikinėja. Nu tai atsitverkit, aš nežinau. Nu, Harklesas ir Amino, jie ten nesugeba atsitverti, kai Kanterio nėra iš vis ten tragedija, atrodo, Denveris kartuoja metimus, tad šitą dalyką... Bet na visai logiška, ar ne? Nu... Logiška, aišku, bet nu, tas pats Amino ir Harklesas, nu, jeigu jie žaidžia starto penketį, jie turi taškų pelnyti irgi, bet kaip nu, jo, nepelno tų taškų. Jo, jiems bent išmetinėti irgi, tarsime, kad jie grasintų varžovų krepšį.
krepšį bent išmestų savo metimus. Išplėstų tą daikštę. Na, žodžiu, yra tų tokių problemyčių, kurias gelbė tiesiog nuostabus Lillardas, McCollumas ir va, Rodney Hoodas iššovęs. Ir pasirodo, trijų gynėjų užtenka, kad iškovot pergalę playoffuose, jeigu jie surinkė 9 taškų. Dalykai, jie bandydami kažkaip suktis ir Jokičių pristabdyti Jokičiaus aikštės matymą, berods ar Alfa Rukaminų, man atrodo, statė priešais Jokičių, o tada Kanterį stumdami prižiūrėti Millsapą, bet, na, Kanterį su trauma prieš kiekvienas ir be traumų jam sunku gintis prieš kiekvieną, o tada Alfa Rukaminų tarsi ir, na, gali judriau judėti, neleisti taip kurti žaidimo Nikola Jokičiui, bet Jokičius tada laisvai savo paustapose renkasi taškus ir tavo minėtose atkovoti kamuoliai, tada žudo toliau tą komandą. Ir na, septintose rungtynėse, nieko nenustebinsiu, tai favoritas Nuggets ir problemos tos pačios ir reikia vėl iš tų trijų gynėjų gero šou. Taip, aš tu kaip šito vietoj Blazers su fanboys, tai gal imi juos septintose. Tai aišku, kad imu. Kaip aš žūstą, nu tikiu, kad... Jo, davai, tai aš kaip fanboys, tada imu Portlandą, manau, kad Portlandas va. Turi sužaisti va dar vieną. Kokios priežastys? Jo, tai jo, tu tikėsi, kad dalykas... tiesiog 50 Lillardo taškų, kas turi atsitikti, kas atsitiks, kad Portlandas laimėtų. Tai vat kaip minėjau, visų pirma reikia su atkovotais kamuoliais. Jo, tai yra sunkiai tikėtina, kad tai įvyks. Tai yra okay. Tiesiog jiems fiziškai. Tada saugoti kamuolį. Aš manau, kad va, geriausiai išsimesk tu tą va, nuo 30 metrų ten tą 30 feet yra, ne? Taip. Tą 30 feet metimą, geriau va, Lillardas 9 iš 13 pataikė. Kiekvienams mums besiguglinančiam kolega Rokas Jama Grajauskas paustino 9 metrai ir 10 centimetrų berods yra 30 metrų Lillardas, pavyzdžiui, mėto 9 metimus iš 13 play-offose. Va, ir kodėl tai sakau, geriau Portlandui yra labai daug mesti, labai greitai žaisti, nes jie labai daug praranda kamuolių, kurie verčiasi į Denverio greitą polimą ir Denveris vėlgi labai susirenka daug lengvų taškų, kaip lengvi taškai yra tie bonusai. Tai va, Denveriui reikia atimti visų pirma tuos lengvus taškus ir tada jau ta kakliko va, gal ir bus tada, nes nu, tai yra tokie, nu atrodo, žinai, kažkokie krepšinio mokyklų pagrindai, va, tokie paprasti dalykai, bet na, saugoti kamuolį ir va, jie yra, turi puikius sniperius, turi McCollumą, turi Hoodą tą patį, kur pasakėme, ar ne. Tai tiesiog saugoti ir jau geriau individualiai žaisti ir mesti. Šį kartą va, gal aš pirmą kartą serijoje norint iškoti pergalę pasakysiu, kad gal geriau mažiau dalintis kamuoliu. Bet ir mes. Bet geriau, jo, geriau daugiau pamėtyti, nes kaip matom, tas dalinimas jis visiškai neina prieš Denverį. Jie patys dalinasi, jie žino, kaip nuo to gintis. Jie perpratė Portlandą, tai jau geriau daugiau mesi, tiesiog daugiau pick and rollas metu, kad ir kaip tai būtų negražu, bet manau, tai labiau pergalingas yra negu bet koks kitas būdas. Neturiu ko pridurti. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Pakalbėkime apie naujienas, kas įvyko pastarę savaitę ir tikrai Lakers pavadinimas pastarę savaitę buvo vienas labiausiai akcentuojimų, dar vienas fanboys, dar vieno dalyko fanboys esi. Pasišykėkime apie Lakers, pradėkime nuo Tyrone Lue. Tyrone Lue buvo laikomas kaip vienas pagrindinių kandidatų į Lakers trenerio postą. Absoliučiai pagrindinių, ten buvo padėk parašą likęs dalykas. Jo, ir bet, kaip teigiama, Tyrone Lue neįtiko sąlygos, visų pirma, pirmoji sąlyga, tai visi... Ir ačiū Dievui. Jo, aš šiaip irgi džiaugiuosi, manau, kad dar kai, gerai, apie kandidatus vėliau, bet teigiama, kad Taronas Lu visų pirma, sako aplinkui mane, va, Monty Williamsas, visi, irgi tai pašnekėsim, gauna 5 metų kontraktus, aš va gaunu 3, nu tai va, tipo atseit kaip Lebrono Jameso, nu, jis atseit įsižeidė, kad davė tiek pat tokios pačios trukmės kontraktą kaip Lebronui Jamesui, tai yra 3 metų. Dar vienas dalykas, kad asistentu turi būti Curtis Rambisas, o... Curtis Rambisas ten jau pagarsėjęs buvo ir Nixuose, kad ten viską išpirpė visiems, jis irgi buvo asistentu. Aš šito tiesą pasakius negirdėjau, aš šiaip girdėjau, kad ten Curtis Rambisas daug patarinėja Ginny Buss, aš dėl asistentų girdėjau, kad Jason Kidda norėjo įpaišyti. Buvo ir su Rambisu buvo jo, Nixuose jis ten visiems savininkam viską išpliurbdavo, dabar nori įkišti į Lakers asistentų jo štabą, nes Kurto Rambiso žmona labai gerai bendrauja būtent su Ginny Buss. Taip, ir va būtent. Patariamasis komitetas ten. Taip, va būtent. Ir Ronui Lu netiko, sako, eikit nafik ir va, nedėsiu to parašo ant tos jūsų va, tų detalių. Iš vienos pusės, tai kaip jau sakiau, ir gerai, well, who cares, kitas iškilęs kandidatas dabar, kaip sako, gandai gandeliai, į tą rubriką gal dar nueisime,
yra Frankas Vaugelis, buvęs kažkaip Orlando Magic. Geresnė nuotaika, ne, su šito gandu. Atrodo geresnė, jisai atrodo kaip puikus treneris Indianoje, bet paskui nuėjęs į Orlandą. Berods, jeigu neklystu, nieko neįrodė ir Steve'as Cliffordas jau ten įrodė savo. Bet Frankas Vaugelis vienaip, na, man absurdas atrodo Tyronas Lue, šiaip jis man kaip kažkoks animacinio filmo herojus. Ar atsisakyti Lakers 3 metų kontrakto, ar čia nėra ant suolo, ar čia nėra tipo, jo, nes, ar tu gausi darbą, jo, ką jisai gaus? Jam buvo pasiūlyta 3 metai 18 milijonų nu? Ir tipo, jie man čia, aš čia įžeidus toksai, aišku, bet iš kitos pusės, tai jis, šiaip ko gero gaus, vienas dalykas aš galvoju, vis tiek kažko gaus, gal asistentų kur nors gaus. Asistentų taip, bet tada, ar gausi vyriausiai trenerį. Ir tada tipo, bet o ar tu nori Lakers būti treneriu? Dabar ta organizacija, tai yra smirdantis šūdų krūva. Los Angeles kažkas gerai pavadino, tweetino kažkoks žurnalistas, sveiki atvykę į Los Angeles Knicks. Lygiai toks pat šūdas, ten yra kraupuma kažkokia, tai kam tu ten norėtum? Dar kartas Rembisas kažkaip irgi. Jo, ir tu esi tikrai surišta su tuo LeBronu kažkaip, aš nežinau, mes sakome, okei, okay, tai tam buvo vykusi partnerystė, ar ne, tai Rono Lue su LeBron James'u. Visai vykusi, galim taip įvardinti tikrai. Na, visai nieko, kai grįžti iš 3-1 bet galų galę, jeigu pats esi ambicingas profesionalas, ar labai, kas iš tikrųjų labai nori LeBroną treniruoti, žinodami kokią galę ir kiek įtakos pats LeBronas turi savo organizacijai, kurioje žaidžia, žaidimui, kurį jis žaidžia. Tai nėra kaip ir, na, tai nėra kaip iššūkis tau, kaip ir, ne, tu viskas aiškinti, tai okei, okay, turim LeBroną, sustatome metikus aplinkį ir važiuojam taip toliau. Buvo bandymų, čia buvo sakyta, kad keisis LeBrono žaidimo stilius, dabar Lakers atėjęs, nu, nifiga nepasikeitė. Gal jis ir keistusi, bet ar LeBronas Jamesas, bet deklaruodamas, kad yra pasiryžęs tam žaidimo pasikeitimui, biški savo judėjimui kitaip aikštelė į kitas pozicijas, jis gal tą tik deklaruoja, bet nėra, na, tarsi, žaidimui tokiam gal jis nėra pasiruošęs. Ir kam, ne, užsidėti, kam treneriui užsidėti tą ant kaklo, nežinau. O Lakersų čia vienintelis, iš visos šaudų krovos, vienintelis iš tikrųjų protingas Lakersų pasiūlymas ir buvo tie 3 metai, nes tai ir reikėtų surišti su LeBronu tokį trenerį, kuriuo tu realiai netiki ir jį kvietiesi tik tam, kad patenkinti LeBrono Jameso įgydžius. Ir tada viso gero, ačiū, kai tas pasiveikė. Dabar, na... Taip pat pranešama buvo, kad ir Waltonui taip pat buvo kišamas tas pats kartas Rambisas, beje, čia, kad papildant, ir Rondo, beje, neseniai ESPN laidoje, kaip tik užsuko su ten Paul Pierce'u ir draugais pasikalbėti, ir jo buvo kaip tik paklausta, va ir labai įdomu, kai šou dalyvauja žaidėjas, kuris dar žaidžia ir va bus laisvasis agentas, ar tu pasirinktum ir žaistum Lakers, ir sako, nu, kol trenerio nėra, tai tikrai neįčiau į Lakers, tad va, irgi signalas sakė, toks, kad Los Angeles sakė, turi trenerio nebus iki laisvų, jo, laisvų agentų rinkos, va, jeigu tu dar neturi trenerio, tad tikrai Los Angeles reikėtų priimti sprendimą. Rondo atsisako žaisti, nebūtų. Nu vis tiek, aš manau, nemanai, kad pasims. Ai. Taip, pasims, nes ne, nelabai kas norės eiti. Ne, nežinau, iš tikrųjų, aš apie tą tvartą tiek ir noriu. Užteks. Kitas trenerių naujienų, Monty Williamsas pasirašė sutartį su Phoenix Suns, dar viena organizacija su labai įtartinu savininku, bet keli metai. Penki metai, Monty Williamsas gan vertinamas treneris NBA lygą, bet galbūt pasitikėjimas dėl, ne tik dėl, šiaip ne tik dėl jo istorijos, tu minėjai anksčiau, kad jisai dirba, pavyzdžiui, Jungtinių Amerikos valstijų rinktinėje, berods yra vienas asistentų, tad tikrai tos patirties labai turėjo turi. Pusiau neblogų sezonų su Charlotte's Hornets ekipa, kai dar žaidė Chris'as Paul'as, buvo gynybin, gerai vertinamas kaip asistentas, jo, lyg ir gynybinis, gerai vertinamas kaip 76'as, be abejo, buvo asistentas paskutiniu metu, nu ir dabar asistuoja Brettui Brownui. Taip. Nenoriu nusišnekėti, bet berods, nes buvo pauzelė padaręs po šeimyninės tragedijos. Bet, taip, ir nu, atrodo tikrai toks ir labiau link žaidėjų trenerio, lyg ir kiek pasigirsta, kad jis daug bendrauja. Tai va, man atrodo, kad Monty Williamsas tikrai yra žaidėjų treneris ir pats buvęs žaidėjų, tad tikrai supras ir tos jaunus vyrukus ir turės ką patarti, kaip galbūt karjeros pradžiose, kaip reikia elgtis, va, turi Devino Bookerį, turi DeAndre Aytoną, tad tikrai yra, va, kombo tokie žaidėjai, kurie, va, galės žaisti pick and roll. Jo, yra tas duetas, va, aš tai manau, kad iš viso, va, kad optimistiškai žiūrėti savo darbą su jauna komanda, tu turi turėti, va, bent jau du talentus, kurie, nu, makes you excited, žinai. Mm-hmm. Tai va, tai yra Bookeris, yra Aytonas, okei, okay, klausimas. Yra du, turi daug džiaugtis ir žiūrėti su šviesiom akim į ateitį, ar ne? Tai va, tiek naujien. Olibet, lažybos, lošimo automatai.
O dabar gandai iš rūbinės. Užyri. Senokai nedariau, man atrodo, praradau formą džinglui. O man tai atrodo neblogai. Masai Ujiri intriguoja, pasak pranešimų, vieta Wizards atsilaisvinusi generalinio vadybininko vietoje, šiek tiek senesnis gandas, bet galvoju, reikia pašnekėti, kiek yra šansų, ar Ujiris išeis iš Raptors po sezono. Kaip tu galvoji, iš viso tikimybė ar yra, ar ne? Išeiti iš Raptors galbūt, bet Wizards aš nesuprantu, kam eiti ir dėtis tą kilpą, kur yra... Džono Volo kontraktas ir ta problema, kurią nebijotinai tai aptaręs. Aš to ko gero nebekartosiu. Nemanau, na Wizards organizacija tikrai nėra ta organizacija, kuri labai traukia, nors Amerikos apžvalgininkai, aš be abejo nesu liūtininkas, bet nekartą yra sakę, kad Vašingtonas kaip valstija yra šiaip na mylinti krepšinį ir ten suprantinti krepšinį ir fainus ir galius turinti ir tiesiog reiktų tą komandą atgaivinti ir ten būtų smagu dirbti, gyventi ir būti ir užsiimti krepšiniu toje būtent valstyje. Bet daugiau pliusų aš ten labai nematau, nes ten jo, Masai, aš irgi išgirdęs šitą labai. Aš manau, kad Masai Ujiri dabar yra laikomas tuo elitiniu premium generaliniu vadybininku. Top 3 visiškai, tai jisai renkasi geriausiai to atsisau. Ten va, jisai gali ten Lakers, ten Angels pasitrauktų, ten Celtic. Dar tikriausiai keltų sąlygas ir galėtų kelti sąlygas. Tai. Lakers čia gali, aš ateisiu, jeigu jūs tą ir tą sutvarkysite. Patrikas Beverly šią savaitę mums davė citatą, apie kurią pašnekėti, kad Kevinas Durantas šiuo metu, na, prieš traumą, aišku. Yra geriausias NBA krepšininkas, tai ką tu manai, ar jis yra geriausias, ar Hardenas geresnis, ten buvo jau. Tai Janis gal geriausias? Ok, tai čia gal dėl to, kad Beverlis tiesiog dar play-offuose neturėjo Janio dengti ir jo nervuoti, tai galbūt dar nesupranta. Nežinau, bet tikrai sunku būtų verdi, ne? Janis prieš Durantą. Man ir Hardenas ten kažkur tikrai turi egzistuoti. Na, taip, bet... Ir Lebronas ten turi egzistuoti vienai per kitaip. Jau ko gero ne, bet apasme, šitas ir geriausias žaidėjas ir ten sudaryk penketuką, dabar gyvename tokiais NBA lygos laikais, nu yra be galo sunku. Jeigu man reikėtų remti ginklą prie galvos, tai ko gero taip. Ko gero, Kevinas Durantas yra šiuo metu geriausias lygos žaidėjas, nes jis yra absoliučiame pike ir žaidė fantastiškai krepšinį NBA atkrintamosiose. Bet tikrai argumentų ir Janis turėtų, ir Hardenas turėtų. Mes Janio, na kaip, matėme testuo, su rimtais testais, Bostonas lyg ir turėjo, turėjo ištestuoti jį tikrai taip, turėjo. Bet gal čia norėjau sakyti, ta prasme, kad Janis nežaidė dar rimtų labai rungtynių, ne, bet gal tai ir yra tipo, tai ir yra įrodymas, kad Janis nesveikai geras, nes jisai taip reikiai sutvarko ten viską, kad nebėra ką žaisti, ne? Toliau, būčiau nesakęs, jeigu ne Vojnarovskis, bet Vojnarovskis praneša, kad labai yra tikimybė, kad Klay Thompsonas pasirašys sutartį su Clippers, jeigu Warriors jam nesiūlys maksimalios sutarties. Ir iš tikrųjų, kaip pagalvoji, yra šansas, kad Warriors bandys kažkaip, nu, pigiau pasiūlyti Klay Thompsonui už mažiau pinigų, nes ten netgi bandant Kevino Durantą ir saugoti ten, nu, tų pinigų nėra to ilgų kepurį daug, ypač va, kai mes jau kalbėjom kažkada, man atrodo, tą situaciją, kai ten milijonai, vien keturi kontraktai, ar ten penki sudaro ten viršyje ir taip toliau. Tai nežinau, Klay Thompsonui ar reikia siūlyti? Aišku, kad reikia, bet po to tu ten išpūsi tą kepurę. Aš manau, kad reikia siūlyti, bet daug kažkaip labai čia to gando komentuotis, man net neapsiverčia liežuvis. Tokie vieni mano nemėgstamiausių pletkų. Pletkų šiaip mėgstam, bet tokie, jeigu bus taip ir taip, tada egzistuoja galimybė tokia. Ta prasme, nei vieno teiginio nėra tvirto, tada gal bus. Jo, ir tai, aš manau, dar pagrindo yra, kad... Klay Thompsonas, kodėl, pavyzdžiui, su Lakers buvo surišamas, nes jisai kilęs iš Kalifornijos, tai va, buvo rišamas su Lakers, dabar va galbūt, kai Clippers gerai pasirodė, kažkas logiškai tiesiog pakišo mums santykį, kad va dabar jau į Clippers, nes irgi iš Kalifornijos, galbūt ir nėra pagrindo, o galbūt pasižiūrėsime po sezono, bet Splash Brothers, aš, pavyzdžiui, norėčiau Klay Thompsoną matyti kitoj komandai, nes manau, kad jis yra labai geras žaidėjas ir jis kitoj komandai iš viso parodytų nesveiką, nu, ten splešinimą. Kita vertus, Splash Brothers norėčiau, kad visą laiką Golden State Warriors ir jokio kitoje komandoje nežaidžia. Aš galvoju, kad jeigu, o gražu, tikriausiai jau reikia sakyti taip, kai išeis Kevinas Durantas, mes vėl pradėsim mėgti Golden State Warriors. Nu gal. Nes jie liks tas brandolys, nuo kurio viskas ir užgimė. Jie darysis, ko gero, šiais tokiais underdogais. Na, antradokai, ko gero, nebus. Nemana. Bet nebus, ne, čia per stiprių žodis, bet apasme, pradės žaisti vėl tą krepšinį. Ir reikės, Stefo Curry, berods kitą sezoną jau bus 31, ir reikės visų tokio, na, kolektyvinio
pakilėto žaidimo, išėjus Kevinui Durantui, na, manau, kad keistų tą situaciją ir tada jau taip nebenorėtum, kad išeitų Klėjus kažkur kitur, nes jis vėl gaus tų daugiau metimų, tikrai dviems splešintojams metimų užtenka. Ne? Kalbant apie nesamoningus gandus, tokia ir rubrika. Okay. Stevenas A. Smithas kuždėjo, kad Jeannie Buss, Los Angeles Lakers savininkė, jos aplinkos žmonės, ją kalbina iškeisti LeBroną Jamesą. Turi komentarų? Nelabai. Nelabai. LeBron Jamesą iškeisti yra įmanoma šį kartą. Mes jau kalbėjom, atrodo, jo, turi, jo, prieš turi, mėnesį. Turi, neturi, tiksliau, to taip vadinamo no trade clause, neturi įrašo savo kontrakte, kad mes jau kalbėjom, kad tai ir piariškai, ir visaip kitaip, nu, tai būtų katastrofa. Katastrofa, aš nežinau, tai... Bet gal būtų protingi. Kaip visada būtų žiauriai blogai, bet gal ir. Bet mes popkornus valgytume, jeigu tai vyktų ir būtų labai svarbu. Aš vieną paskutinę džiugę žinią turiu. Dar vieną irgi paskutinį, kas galėjo būti. Tai tu sakyk, su kas galėjo būti. Su kas galėjo būti, tai vienam podcast'e buvo atskleista, kad Valančiūnas su Domantu Saboniu galėjo būti komandos draugai, nes dar 2017 metais prieš tuos mainus, kai Paulas Džordžas atvyko. Tai senas gandas, seneliukai. Senas? Mhm. Rimtai? Jo, o tai net sakai, nebesakyta? Sakyk. Aš galvojau, kad čia ką tik išlindo. Sakyk, gal kas nors irgi bus dar negirdėjęs. Kas, kokie trys žmonės. Tai va, nužodžiu, kad 2017-ais DeRozanas galėjo papildyti Oklahoma, bet kaip dabar žinome, Oklahoma papildė Džordžas ir tais mainais Oladipo ir Domantas Sabonis būtų vykę į Torontą ir tada jau turėtume Valančiūną, Sabonį, Oladipo, Kailą Laurį gal net. Vis dar ko gero. Nu. Va, ir būtų, wow, būtų simpatiška komanda. Dabar yra simpatiška visai komanda, manau. Nelabai. Aš tik norėjau užbaigti gandų rubriką, net ne gandų, o tikrą naujieną, bet nelabai daug su krepšiniu susijusiu. Buvęs pirmasis NBA šaukimas 2007 metais Gregas Odinas, kuris yra vienas iš tų žaidėjų, kur, o kas būtų, jeigu būtų, jeigu nebūtų amžinųjų traumų, po metų, po dešimties ar devynerių metų, po savo karjeros pradžios, kai karjera jau aišku yra pasibaigusi, dabar praėjus 12 metų nuo to, kai startavo NBA, pasibaigė bakalaurą, baigė universitetą, tęsė gyvenimą toliau. Džiugi žinia yra, nežinau, kiek esate susipažinę su Grego Odino istorija po to, kai jam teko dėl traumų baigti NBA karjerą, tai na, ten nebuvo labai smagu, buvo užsidaręs nuo draugų, nuo šeimos, įklimpęs į alkoholizmą ir na, tiesiog smagu girdėti apie krepšininką, kuris išlipa iš tos, kaip sakant, po karjerinės depresijos duobės ir lipdo savo gyvenimą toliau. Žinome, kad egzistuoja ne vienas krepšininkas, kuriems to nepavyksta, kai atsiranda tokia žiojojanti skylė, kai oi krepšinio nebėra. O ypatingai, kai dar, na, istorija Grego Odino yra ekstra skaudi, nes baigė, na, net ne pike savo absoliučioje jaunystėje dėl nesibaigiančių traumų. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. O dabar mūsų rubrika ant suolo ir ji iš mano pusės bus viena trumpesnių šį atsarginių sezoną. Ant suolo sėdasi Kyrie Irvingas už bet ką jis daro ar sako ir Steve'as Kerr'as už savo nesamoningas tiradas, kaip jo komanda yra gigantai nugalėjusi, būdami atseit dovidais patys ir nugalėję Galijotą laimėję prieš Houston Rockets. Aš dar pasadinsiu graikų žurnalistą, nežinau ar matėte video po ketvirtųjų arba penktųjų serijos rungtynių, žodžiu, buvo Miltonas ir Antetokumpo kalbinami ir vienas graikų žurnalistas, tiesiog minutę laiko uždavinėjo klausimą, dar savos komentatorius. Jo, labai sunku mano, jo perklausinėjo. Ir net Middletonas ten sako, what the fuck is this shit, is that a question? Bet dabar, tai va, galbūt ir tam tikrus žurnalistus, kurie galbūt per daug save nu, deda į, nu, reikėtų paklausti, žaidėjas yra žvaigždė, ar ne? Paulą Pierce, aišku, reikia pasodinti atsuolą už It's Over, man atrodo, praeitą savaitę dar palikom. Ramiai. Ir dar beje, įdomumo dėlį, Paulas Pierce'as jau prognozuoja, kad Houston Rockets pateks į vakarų konferencijos finalą. Ir tai reiškia... Šūdas, tai praloš, kaip Drake'as Mike'ai užsidėjęs, ne? Tai... Būtent, norėjau to šitas. Tai Paulas Pierce'as jau sako, oi, aš jau manau, kad pateks Houston Rockets, tai reiškia, dėl to aš irgi manau, kad Warriors 4-2. Nes tiesiog užkeikta tapo viskas. Būčiau žinojęs, prieš laidą šitą irgi nebūčiau toks dar susitokys. Šiaip tai, pavyzdžiui, aš pasodinčiau Tyronu Lue šiek tiek prisėsim, dabar prasme, atsisakyti 3 metų sutarties su Lakers.
logiška, nors supran, bet, nu, nu, mes aptarėm ir kodėl ir logiška. Kodėl. Aš norėčiau šiek tiek vis dėlto sugrįžti, neprofesionalu kažkiek iš mano pusės su suolo sodinimu, tiesiog už bet ką, ką daro Kairi Irvingas, tai gal išryškinsiu, čia šiek tiek norėjau apspjauti ir tiek. Šią savaitę jis pareiškė, ar praėjusią savaitę, nenoriu supainioti, bet šitą... genius when it comes to this game. Už mane pasako. Tai jo, Kairi Irvingas pareiškė, kad aš esu genius, aš esu krepšinio genius. Ir tada tas krepšinio genius metė seriją berods 31% taiklumų prieš Milokį. Tai nežinau, aš irgi esu tada šitos laidos genius. Tai jau tikrai. Nes tikėdamas bent 30% pataikau. Ir Vilą Bartoną dar pasodinsiu, jisai šeštose serijos rungtynėse. Iš ką, Vilutį dabar? Nu tai šit, Setui Kariui šitai pargavo, aš pritaršiu vienam reido komentariu, kad yra bitch move. Ateit kažkam ir su pirštu į tą galvą, nu tai tu tik erzini, nei tu darai kažką. Šlapį į Vilį gal? Iki šio, tai va, prisadinom gal daug žmonių, ačiū labai, kad... Neaišku, kur buvo. Ačiū, kad labai... Ačiū labai, kad žiūrėjote atsarginius. Tavo mamojais buvo. Ne, nu tai aišku, kaip visada tas pats, žinai, kambekas tas vienas tavo knygutė atsidaro, mama. Su tavim vieno ir užtenka. Tavo tėvas dar gali būti. Ne, taip tėvė. Tas visą laiką geras. Tai šitas tavo. Gerai. Taip, ačiū. Ačiū. Iki, su visą vizdanysio Raskanas, Olibės sporto baras. Ačiū labai, kad žiūrit, rašykit, komentuokit, bendraukit. Ir linkime žiauriai faino sekmadienio, iš sekmadienio pirmadienio nakties. Tikiuosi, kad bus 3 septintosios rungtynės, bent 2 tikrai bus.